Būtų pūvelių skardinė, nuo kurių man siaubingai pučia pilvą. Labai kvailas buvau, kad iš vis lažinausi, nes savijauta mano turtelių baisi, bet lažybos yra lažybos, o aš esu žodžio žmogus. Nesi girdis, ką sakai? Aš nebent su kuo jūs lažinotės, bet... Yra senas apačioj tarp kibirą kažkur. Visą savaitę būt berniu vyruku bezduku. Nėra tikriausiai labai faina. Tai taip galvoju, kas vertas mūsų M1 gertuvės. Ir kam ją atiduoti? Ar Lukui, kuris žaisdamas su mergina, sukdamas merginą už rankų, trenkė didžiąją sieną ir padarė skiriai sieną, reikės pasiaiškinti. O tie yra atskraidėti. Ar jeigu čia Simai, kuris prispaudė fūrę, ar Rokyri, kuris prasidės pradėgybas valgyti pupelę. Kaip galvojat, kas vertas dovanos? Va, labiausiai va, pagailo. Pasakyčiau, Luko. Jis įsukvojo beveik iki galo. Taip. 22 centimetrai. Gerai, ačiū Jums už Jūsų balsą, iki. Lukas gauna pirmąjį balsą, iki dviejų balsų priimame balsą. Gerai, ačiū. Taip, antroji mūsų istorija, kurią parašėsi, irgi gauna vieną tašką. Na, žiūrėkit, toj gal ir lygios, jis bus M1, laba diena. Laba diena. Iš kito. Po vardu? Lilija. Lilija. Na, už ką jūs, ko jums labiausiai pagailo? Mane labai prajuokina, už tai tikrai labai balsu, iš dažnuką balsuką. Gerai idėja, galite ir jūs susilažinti su ko nors ir ką nors paversti. Tai va, tai jau ir matau su ko. Gerai, tik atsargiai, kad pati nepralaimėtumėt. Ačiū, iki. Gerai, iki. Viskas, tris turime istorijas, kurios surinko vienodą skaičių balsų. Mums reikia paskutinio balso, žmogaus, kuris viską nurems. M1, laba diena. Labą dieną. Sveiki. Sveiki, kuo vardu? O šitą visą dalį perkelsim davinim. Ką rengiatės? Kiekvieną tarpą. Žinokai, kuriam labai Virmantas, Gadamavičius, Franciškas, trečiasis kals. Į tarpus po dvi. Kas sprindi, kas sprindi. Yra ta problema. Supratau, žodžiu, užjaučias žmogus, suprasdamas, kas jiems gresia visą savaitę. Gerai, ačiū Jums labai. Tai va, vyručiai, taip ir dirbam. Ir man belieka pasveikti. Tik tai jis radija labai garsiai, reik. Nesuku į centrą, nes kaip matom, yra vienių prikalta. Suku biškį šonę ir skersuoju. Nes jeigu šaunu į centrą, iškart numet. Įsukam, kad varš įlystų, kad netrukdytų pleveliai. Turbūt švelni kaip rūryta. O matot, kai suku per vidurį, iškart numet į šoną. Dėl to... O, šaunuolis. Galim dabar susikalbėti. Tik sukdami šauną, žiūrėkit, kad netyčia neišlystų kur nors. Tie varžtai, aišku, nepigus, bet... Netaupyti negali irgi. Pasitiesinam kiekvieną. Yra kažkokios naudotos, šeimininka.
Sakė vartotojai, mes vartojam. Pasilyginam. Ups. Vienas aukščiausias kokybės. Rekomenduojam. Man tai čia tau kiemą. Kaip kaime bus gerai. Žiūrim, kad dėdė. Opa, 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 opa. 1, 2, 3 ir yra. Pasikūjus vaikščių. Nu da, turiu kelius tuos. Kartą dėl to kampų neprisivarykit su vinim, nes po to turėsit problemų. Dabar, kaip matom, žiūrėkit, pafilmuok iš aukščiau, čia iš arčiau. Kaip matom, turim problemą. Šitą rodo, kad reikia ten, o čia jau yra viskas susukta. Atsisukam kampą. 3, 2. Viskas lygu. Galim prisisukti kampą, pradžiai suvarštis, po to perkalsim su specialiom vinim. Šiandieną kiek da turim varžtų, tai ką, tada sukam toliau. Oho, žiūrėk, bairis buvo. Numėtė, matai? Oho. Kliuvo, jie varžtai užsuko. Kartą jaučias, kad dabar geriau. O iš kart vėl mes nuotrau. Lyginam. Ja, manu, jis į šoną vėl. Gal galėtum kūjį paduoti? Aha. Dangus gražus. Dar vis dar gražesnis.
ir šitą visą. Liks dar du šlaitai. Kiek čia plastukas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 14, 14, 20, 8, 30. O ten tai jo. Keletą žodžių. Nėra žodžių, galo nėra. Virmė, kai teisės išlaikysi, mane nuveši darbą? Nežinau. Paklaus, da. Kaip sakai? Čia tai iškirštų. Kirpsimo dadėsim. Keičiam kūjį į kamerą. Ok, buvo malonu. Tai va. Susidėjom pastogės. Aštuoni šlaitukai. Įlajos. Čia centriukas gražiai, ten gražiai, o ten nesimenu, nes ten jau dar nieko nedarė. Čia dabar viskas su miškų būda. Dar reikės pažiūrėti visus kraigus. Šitas antsvarykės mažas atskurdelas, nes čia nėra tiesuda viskas. Išsitemsim šniūrą, prisižiūrėsim čia centriuką, ten centriuką. Ką dabar? Eisim per kaltį. Ir judėsim namo. Ačiū, kad žiūrit. Prenumeruojam kanalą.
Esat susidūrę kas nors tokia bėda. Visur plokštelės, nėra kur vinį kalti. Į medį čia yra, o čia į plokštelį. Netitink niekur skylės. Tai kur čia teks, jaučiu su grašteliu, galbūt ką prisigrėžti teks. Normaliai. Nes tos vinės kiek alu, tai jos užlinks net. Jo. Gal ne visur bus tos plokštelės. Mes kaip matom, mes darėm, kad tas statramtis būtų lygiai paliktų su tuo. O pagal projektą buvo išmėtėm buvo ne taip, o nupiešta yra, kad taip, o tarpai netitika. Žiūrėk, galiu parodyti, va. Tai darėm, kad jie būtų lygiai čia papačia. Taip pat ir čia. Man padarė tėtis, kad nori nekamurčiau.